Sakant, nors fantastika domiuosi, nežinau, jau gal kokius 90% savo gyvenimo, tai kokių nu, 5-7 metų, gal ir anksčiau, kai pasakas klausiau. Paskui, aišku, prasidėjo visokie zenitai ir taip toliau. Bet tiesą sakant, gyvai pirmą kartą su Lituanikone, tai tam tikrą prasme man debiutas šitoj roliai. Nepaisant to, aš matau, kad kiekvienam gyvenimo žingsnį mes tų fantastų didesnio ar mažesnio rango, didesnio ar mažesnio įsigilinimo tikrai sutinkam daug. Ir man džiugu, kad tas gyvenimas tikrai neleidžia mums užsimiršti ir kad ta fantastika iš tiesų yra šalia mūsų, o ne kažkur toli. Bet šiandien, arba tai, ką aš noriu jums papasakoti, aišku, yra istorijos, legendos, įvairūs dalykai, kuriuos mes kiekvieną dieną savo gyvenime dėliojam, konstruojam ir bandom jais įtikinti, nes kiekvienas pasakojimas yra mūsų ryšys su pašnekovu. Ir prieš pradėdamas kalbėti apie turinį, aš tiesiog noriu priminti, ir ne tai, kad priminti, galbūt labiau tiesiog pasakyti gerą žodį ir sakyti, kad viskas, ką mes darom, turi tokią rato būseną, viskas kartojasi. Tai man atrodo, šie metai yra ta proga, kai pažymėti vieną pabaigą ir man atrodo, jeigu įprasta visas pabaigas minėti liūdnai, tai aš tiesiog galvoju, kad mes kaip fantastai turim sakyti, kad tie, kurie šiais metais išėjo, tai aišku, Aurelius, yra tie, kurie tiesiog laikinai atsitraukė. Ir tai, kad mes judėsim į priekį, tai aš tiesiog džiaugiuosi, kad Lituanikonas yra pavyzdys to, kad tai, ką žmonės pradeda, mes tęsim ir dėliojam. Tai vat, tai, ką aš šiandien dėlioju, ką aš šiandien pasakau, irgi yra iš esmės Aurelius dėka. Tai pirmiausia, didelis dėkui jam, kad jis įvedė mane į šitą kelią, į pasakotojų kelią, į raštininkų kelią. Nu ir aš dabar tiesiu tą mintį, tiesiu tą liniją ir kažkiek gal prisidedu tai, ką jis buvo pradėjęs. Tai aš tikiu, kad jis laikinai atsitraukė, sugrįš į šitą temą. Mes prie jo prisijungsim. Bet aš visada žiūriu tai su pozityvu, o ne per įprastą tokią pesimizmo prizmę. Tai žiūrim į priekį ir važiuojam apie pasakojimą, apie raštininko kultūrą. Jeigu važiuojam į pačią temą, tai yra istorija arba tai, ką mes pasakom, visada yra tai, kas kažkam tai skirta. Ne tik tai mums, mes pasakom kartais ir patys tik tai savo rašydami dienoraštį, bet daugelį atvejų mes pasakom kažkam tai yra savo auditorijai, kuri gali būti didesnė, mažesnė, priklausomai nuo situacijos. Kartais mes pasakom vienam žmogui, norėdami, pavyzdžiui, įtikinti, kaip mes gražus ir kaip mes juos mylim. Kartais mes pasakom didžiuliam auditorijom šimtais ir tūkstančiais ir šimtais tūkstančių ir milijonais skaičiuojamas. Bet visom tom istorijom kažkokį tai galima pritaikyti šabloną. Ta šablonas, kuris atrodytų, na, gali būti labai skirtingas, pasirodo, yra labai pasikartojantis. Ir tai, tuos istorijas, kurias mes, jeigu pažiūrėtume istoriškai, antikinė trijų dalių sistema, ji niekur nedingo. Įvadas, konfliktas ir konflikto išrišimas, jis visada kartojasi, bet kurio istorijoje. Aišku, mes kuo toliau, tuo labiau gyvenam sudėtingesniam pasauliu ir tas sudėtingesnis pasaulis reiškia, kad tos, na, gijos susipina, jos kartojasi, įvairūs personažai daro skirtingus vingius ir tai darosi sudėtingiau mum kaip klausytojams ir mum kaip pasakotojams suvaldyti. Jeigu aš anksčiau sakiau, kad na, knygą galima parašyti, nu, dažniausiai rašo vienas žmogus, tai dabar mes jau galim matyti, kad istorijų rašymas ir pasakojimas dažnai yra komandinis darbas. Turim tą sostų karų arba Game of Thrones istoriją, kur vienas žmogus bando parašyti didžiulę, na, įtraukiančią, labai persipinusią kompleksinę sistemą. Ir kaip tai realizuoti vienam žmogui, mes matom, kad yra sudėtinga, pradėti galima, bet užbaigti trunka gyvenimą, pavadinkim taip, duok dievą, kad jis užbaigtų. Bet kuo toliau tos istorijų pasakojimas tampa mechanizuotas, tuo daugiau galima atrasti, na, tokio procesinio požiūrio į istorijų pasakymą. Ir tam, kad tas galima būtų sėkmingai įgyvendinti, iš tiesų reikalinga
tam tikras struktūras, struktūros, tam tikras bendras matymas, kad skirtingi žmonės galėtų prisijungti ir pasakoti. Tai vat, jeigu mes dabar pasakojom ne fantastinę istoriją, tarkim, Lietuvos istoriją, tai Lietuvos istoriją mes dabar turim, pavyzdžiui, Lietuvos įvaizdžio strategiją, ne, kur yra sudėtingas, didelis dokumentas, tai vat, tai yra pavyzdys, kaip galima kurti, dėlioti iš tiesų sudėtingą ilgą laikę įvairių aktorių, įvairių veikėjų, epizodų istoriją. Tai į tai mes turime eiti ir į tai mes šiuolaikiniam pasaulyje einam, nuo to niekur nepabėgam. Bet lygiai taip pat ir kiekvienam fantastui, tam, kad padaryti patrauklų savo kūrinį, kad jis įtrauktų, aišku, yra, pirmiausia yra idėja arba ta mintis, kurią mes norim papasakoti, bet šalia to labai svarbu ir kad visa idėjos pasakoma mechanizmas, jeigu taip galima išsireikšti, jisai būtų lygiai taip pat įtraukintis, kiek ir pati idėja, nes idėja yra pirmas geras žingsnis, pirma gera mintis, bet paskui ją reikia realizuoti. Aš tiesiog paėmiau pačio Liutonikono prašymą apie ir tiesiog pabandžiau išskirti keletą, na, žodžių. Seniausias, susibūrimas, fantastika, knygos, filmai, serialai, žaidimai, viskas labai persipina, aha, būna ir taip, albumai, gelbėjimas, užvaldytas. Mes kiekvieną pasakojimą dėliodami turim kažkokius tai tokius atskaitos taškus, kurie mus tai arba numeta, arba nuveda, arba pririša, arba siūlo nueiti tam tikrą pusę. Ir tie pasakojimai mums reiškia vieną dalyką. Tos mūsų mintys arba tie milestone'ai, į kuriuos mes akcentuojamės, mes iš jų bandom jau iš karto dėlioti kažkokį naratyvą, pasakojimą, kuris vienaip ar kitaip dėlioja mūsų kelią. Mes kaip kūrėjai turim laisvę ir galę sudėlioti tą kelią tokio linkme, kaip mes įsivaizduojam. Ir gali būti, kad tas pasakojimas bus nesėkmingas, arba bus jis labai įtraukus, paveikus, virusinis, netgi galbūt jis savaime generuosis ir taip toliau. Jeigu mes, nu, klasikinis pavyzdys apie Romos katalikų bažnyčią, jos pagrindinis svarba arba gale buvo ne tai, kad ten turtinga ar dar kažkas, bet būtent žodžio plitimas, savaiminis plitimas ir kiekvienas naujas pakartotas žodis įtraukdavo vis daugiau sekėjų. Tai va šitoje vietoje mūsų, kaip pasakotojo, prioritetas arba tikslas turėtų būti, kad mūsų ta istorija įtrauktų ir tuos klausytojus padarytų naujais pasakotojais. Aišku, tai vienaip ar kitaip keis, dėlios ir taip toliau, taip toliau. Bet mes turim fantastikai daug atvejų, daug pavyzdžių, kai, na, tarkim, pirma idėja, kuri sugalvota, paskui turi daug įvairių tokių atsišakojimų, įvairių naujų krypčių ir taip toliau. Tai šiuo atveju mūsų pirminė idėja, mūsų mechanizmas, kurį mes pasirinkam, būtent ir turi būti orientuotas į tai, kad vėliau klausytojai galėtų toliau integruotis į tą pasakymą, atrasti netgi galbūt savo kažkurias dalis, savo galimybės, savo perspektyvas. Bet šiandien aš noriu jums tiesiog parodyti vieną iš galimų kelių, paskui parodysiu ir kelis kitus. Kaip galima konstruoti arba kokios tas yra šablonai, kaip yra, na, iš anksto paruošti ruošiniai, kur mums jau nereikia galvoti apie mechanizmus. Taip, galbūt mes esam unikalūs ir genialūs kūrėjai, kurie mes kiekvieną kartą galim išradinėti dviratį. Tačiau daugelio atvejų mūsų išrastas dviratis nebus toks efektyvus kaip kitos anksčiau patvirtintos istorijos. Ir šitoje vietoje mūsų užduotis tada yra ne išradinėti dviratį, o surasti optimalų kelią, optimalų variantą, koks pasakojimo tipas, kokia istorijos plėtra mums būtų tinkamiausia. Tai šiuo atveju, jeigu neklystu, 2004 metais Kristoferis Bukeris išleido tokią knygą, kur pabandė apibendrinti tuos 7 pagrindinius pasakojimo tipus. Ir šiuo atveju mano pasakymas daugelio atveju tai yra akcentuojasi, į tai remiasi. Aš iš karto galiu girdėti jūsų pasakymus, kad, na, yra daug kritinių elementų, ne visos jos idėjos yra unikalios, kai kuriais skolinės ankstesnės idėjas ir taip toliau, taip toliau. Man netiek svarbu, ar Kristoferis Bukeris buvo vienintelis teisingas ar ne. Tiesiog jo pavyzdys, jo pateikiamos versijos yra ta vieta, kur mes toliau ant to galim statyti, ant jo idėjų, ant jo struktūrų galim dirbti savo darbus. Tai šiuo atveju autorystė, pasakojimų, sakau, Aristotelis buvo galbūt pirmas, kuris kristalizavo tą trijų veiksmų struktūrą,
Kas toliau? Viskas yra detalizacija, plėtra, specifikacijos ir taip toliau. Jeigu mes pažiūrėtume apie tas septynias istorijas, na, aš tikiuosi šiek tiek matosi, bet mes tikrai galim surasti daugybę pavyzdžių, kaip fantastinės istorijos, pasakos, netgi paprasti kasdieniai nutikimai, jie vienaip ar kitaip pinasi su septyniom sritim. Tai jeigu pakeliu einant, tai ką sako Bukeris, yra sako septynios tokios istorijos. Tai pirmas yra nugalėti slibiną, antras yra pelenė arba iš nieko į valdovą, paskui yra misija arba questas, kaip geriau čia dar vėliau aptarsim. Paskui yra kelionė ir sugrįžimas, kelionė į kažkokią mistinį pasaulį. Kitas dalykas yra, aišku, komedija, po jos eina tragedija, atvirkštinis dalykas. Ir paskutinis dalis, aišku, yra virsmas arba atgimimas, vėlgi čia galima įvairios versijos. Turim tokią personažą, kuris yra įveikti monstrą. Daugelis galbūt matė tą Stranger Things, galbūt kas nematė, tai pasakysiu, kad va, ta mergina bando įveikinėti, ne? Nu, arba jos misija yra vienaip ar kitaip sudėlioti savo veiksmų seką. Tai ką sako Bukeris ir kaip jis dėliojasi savo veiksmus? Sako, tad, nu, įveikti monstrą visada atėjau, buvau stipresnis, slibino nukirtau 3, paskui 7, paskui 9 ir taip toliau. Improvizacijai erdvė yra didelė, bet dažniausiai yra kažkokia tai rami pradžia, kur visi gyvena savo gyvenimą, žvejai žvejoja, valstietis sėja grūdus, vaikai eina į mokyklą ir taip toliau. Atsiranda kažkoks tai krytis arba kažkoks tai, na, situacijos smarkus pablogėjimas dėl kažko. Tai mes susidūrėm su kažkokia tai didelė esminė problema, dideliu iššūkiu monstru, kuris tas monstras turi didelę, na, galę. Mes jos iš kol kas net nelabai suvokiam tos galios ribas, mes nelabai galim suvokti tos galios priežastis, veikimo mechanizmą, taip toliau, taip toliau. Bet mes susidūrėm ir mes matom akivaizdžiai, kad tas susidūrimas mums reiškia, kad mes greičiausiai galim pralaimėti, visi mes tai suvokiam. Ir vėliau tada atsiranda, kad, na, tas vat, įveikimas, karžygys su kardu iš jo jau septynių jūrų ir bando kariauti. Jis ten turi dažniausiai veikti kokią nors užduotis, bandyti kažkaip tai pasiekti savo rezultatą, nu, bet laiminga pabaiga ateina. Ir šitoje vietoje mes, na, monstro įveikimo variantas daugeliu atveju gali... Monstro įveikimo variantas daugeliu atveju gali vienaip ar kitaip būti konstruojamas ir su kitais elementais, su kitais pasakojimo būdais, nes, kaip sakiau, nu, ta kova dažniausiai yra kažkokia tai etapinė. Mes pirmiausia surandam kiaušinį, iš kiaušiniam surandam adatą, taip toliau, taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ta susidūrimas vėlgi gali būti labai įvairus ir įvairialypis. Susidūrimas gali būti, kad mes supratom, kad monstras sėdi mumyse, ne, mūsų viduje, kad mes patys esam monstras. Mes galim vėlgi patirti pirminį virsmą, antrinį virsmą ir taip toliau. Bet pati idėja, kad, na, monstras ir kova prieš jį yra viso pasakojimo linija. Ir tada laiminga pabaiga yra, na, monstras nugalėtas, mes vėlgi grįžom į tą pačią ramę pradžią, galbūt netgi šiek tiek jau stipresni ir turintys daugiau galių. Kita istorija yra, na, čia aišku, jūs nesutiksit, bet pelenė. Bet kodėl pelenė yra Jonas Snow? Dėl to, kad jis, na, iš pradžių buvo niekas, o galų gale, aišku, dar nežinom, kaip ten bus pagal Martina, bet bent jau pagal istoriją mes žinom, kad jisai, nu, yra tas vos ne pagrindinis veikėjas ir pagrindinė linija, ant ko viskas dėliojasi visos sostų karų istorija. Pasirodo, jis ir tą gali, ir tą turi, ir tą turi, ir tą gali, ir taip toliau, taip toliau. Miršti, gali prisikelti iš numirusių, gali gauti ir taip toliau. Tai va šitoje vietoje, nu, aišku, čia ne pelenė, bet jeigu žiūrėtum struktūriškai, va čia ir atsiranda visas įdomumas, kad visa pasakojimo linija yra būtent ta pati. Nu, buvo pirmas nulis, kuris tiesiog yra nulis. Na, jis pavainikis vaikas, kurį dėdė priglaudė dėl, nu, iš pasigailėjimo, dėl to, nu, kad tiesiog pasigailė. Ir tada prasideda reikalai, prasideda iššūkiai. Vienokie, kitokie, geri, blogi, kartais jisai kažką tai pralaimi, kartais kažką laimi, bet rezultatas vis tiek yra, na, kad, nu, jis
plius minus vis dar toj nulio zonai. Ir tada atsiranda kažkoks tai lūžio momentas, jis gali būti toks netikėtas, jis gali toks brestantis dalis, gali būti. Atsiranda paspelenę kokią nors tenai fėją, ne, krikštamatė pagal vienas versijas ten prisikėlusi mama, pagal kitą tiesiog ten krikšto mama, pagal trečias dar tiesiog fėja. Ir atsiranda tas lūžis, kuris jam suteikia kažkokias tai galės, kai ir personažas pasiekia kažkokią tai laimingą pabaigą. Tai, na, atrodytų pelenės istorija, kurią mes, na, žinom ir, ta prasme, kuris girdėta mums daugybę kartų, tarsi negali būti naujai išrasta ir naujai perpasakota, bet kaip pavyzdys, kai aš jums parodau Jonas Snow, daugeliu iš mūsų ne iš karto akivaizdu, kad tai yra pelenės istorija. Nors, jeigu mes mąstytumėm ir žiūrėtumėm istoriją šabloniškai, mes iš karto atpažintumėm, kad tai vat, yra tas modelis, kai iššūkiai, lūžis ir lūžio rezultate mes atgimstam į naują formatą, virstam naujo lygio veikėjų. Ir aišku, ta laiminga pabaiga, yra, kad emocijų lygmenį yra gerokai kitokia. Dar vienas istorijų tipas, kur mes turime sunkiai lietuviškai išveršimą žodį kvestas, ja, tiesioginis galbūt vertimas ieškojimas arba paieška, bet man nei vienas, nei kitas netinka, nes tai, nu, bent jau mano vertinimai yra šiek tiek turi kitą konotaciją lietuvių kalboje negu angliškoje tas kvestas, bet na, tai kažkokios tai misijos, kažko tai ilgo kelio simbolis. Ir šiuo atveju vėlgi, na, pagal struktūrą, kaip bando pasakoti Bukeris, atsiranda kažkoks tai iššūkis, atsiranda tai kažkoks kvietimas gali būti, kur mes turim kažkur tai judėti. Ta kelionė nebūtinai yra fizinė, jinai gali būti psichologinė, jinai gali būti, na, nemateriali, bet daugelio atveju tai reiškia, kad mes, na, priėmėm tą iššūkį ir išėjom į kelionę. Atsirado kažkokios tai blogietis, na, su neteko Lietuva nepriklausomybės, ne? Ir mes išsiruošėm į kelionę dėl Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo. Arba buvo didelė kova, mūsų tauta pralaimėjo, nu ir mes išėjom į atsiskyrėm kažkur ir važiuojam kažką. Ir pasakojimas po prasidėjus mūsų kelionėj, prasideda sunkumai, kurie mums emociškai nuleidžia į grindų arba net į požemio lygį ir mes esam, nu, iš esmės kažkur tai žemai. Ir toj vietoje tada klausimas yra palaukit. Taigi, kokia mūsų galimybė kažkur tai judėti, kokia galimybė, na, mes ir pajėgų neturim, rėmėjų neturim, mes visada esam kažkur tai atskalūnai, dažniausia kita pusė yra totalūs lyderiai, jie gali laimėti, jie jau laimėjo ir toliau laimi, o mes turim susitelkti ir savo valios pastangom arba kažkokiam kitom galimybėm ieškoti galimybių judėjimui į priekį. Mes jas vėlgi randam ir judam po truputį. Ne? Čia galite iš karto pastebėti, kad na, pati struktūra niekur, nieko naujo labai panašiai į pačią pirmąją. Ne? Tai yra tam tikras pasikartojimas, tik tai vėlgi galbūt kai kurie elementai, dalys, akcentai šiek tiek dėliojami pagal Bukerį kitai. Nu ir ta kova, aišku, mums toj paieškoj, vaikštom paskui tą žiedą, tai nugalim vieną blogėti, tai kitą, tai trečią. Čia ta kova nebūtinai, čia, nu, struktūriškai, schematiškai atrodo tam, nu, tiesios linijos. Atvirkščiai, čia visu šiuo atveju mes turim daugybę galimybių kilti, kristi. Tai kita, ne Bukeris, bet kita tokia autorė, Duartė, jeigu neklystu, jinai ir sako, kad kiekvienas mūsų dabartinis modernus pasakojimas susideda iš nuolatinio tokio zigzago. Užduodam klausimą, atsakom. Ir tam užduodam, atsakom daugelį atvejų ir tai, nu, iššūkį gavom, laimėjom arba nelaimėjom. Iššūkį gavom, laimėjom, nelaimėjom. Tai vat, ta kova, tas mūsų judėjimas į kelionės tikslą, į iššūkio tikslą, į priimtą iššūkį. Aišku, jisai daugelio atveju baigėsi laiminga pabaiga, bet moderniuose pasakojimuose tas laimingos pabaigos simbolis arba laimingos pabaigos rezultatas nyksta kaip toks. Na, labai dažnai mes paliekam tą tokį, vėlgi lietuviškai nežinau kaip pasakyti, cliffhangerį, kur mes paliekam tokį neatsakytą klausimą į ateitį.
Aišku, čia jau vėlgi iš komercinių paskatų yra modelis, kaip galima užkurti serialą. Tai yra modelis, kaip galima daryti knygų seriją, pasakojimų seriją, filmų seriją ir taip toliau. Ir ta laimingos pabaigos, na, mes kažkiek tai užfiksuojam tą laimingą pabaigą, ten įveikiam kažkokį monstriuką, pasiekėm, suradom kažkokį žiedą ar dar kažką. Bet kad jau ten visiškai situacija būtų uždaryta, tai daugeliu atveju priešingai. Kažkiek paliekama nežinios. Ir ta nežinia tada yra komercinė galimybė toliau pasakoti savo istoriją. Tai paieška, būtent, vat, aš ir sakau, šiek tiek primena tą patį pirmą modelį, kur mes įveikinėjom monstrą. Monstras, paukštį, bandom pakovot, jis laimė ir taip toliau. Šitą, nežinau, čia man atrodo, Lietuvoje gal aš vienas ar dar kokius penkis pažįstu žmonės, kuriems šitas serialas patinka, bet šitas serialas yra geras pavyzdys kelionės ir sugrįžimo. Tai paskutinis laivas, kuris išplaukė ieškoti vaisto nuo viruso, kuris ten visoj pasaulyje plinta, užplitas, ir tas laivas yra paskutinė viltis kažką tai pasiekti, surasti sprendimą. Tai vėlgi ta kelionė ir sugrįžimas visada prasideda nuo į kitokio pasaulio. Tai, nu, jeigu mes turim standartinę klasikinę pasaką apie Piterį Peną, tai vat būtent tas Piteris Penas, tą vendę su vaikais, išsineša į kitą pasaulį, į kitą erdvę ir to erdvėj prasideda veiksmas. Tai tas pats modelis galioja ir nu, bet kokioje praktiškai toj utopinėj arba postapokaliptinėm istorijoje, kur mes nukeliaujam į kažkokią visiškai kitą erdvę, ne dabartinę. Šitoje vietoje, tai nu, iš fantastikos pasakojimo srities, tada mums leidžia paaiškinti, kodėl mes tą kelionę padarom. Mes padarom kažkokį tai šuolį ir tas šuolis mums leidžia pradėti pasakojimą jau naujam pasauliu. Bet ta kelionė prasideda tam tikrų iššūkių ir tam naujam pasauliu mes susidurėm su sunkumais, kurios vėlgi mūsų herojai, mūsų veikėjai arba gali kažkaip tai įveikti, arba dažniausia, na, vėlgi, tas pats zigzagas. Tai geriau, tai blogiau, tai geriau, tai blogiau. Tai gali būti į vieną pusę judėjimas, tai gali būti važiavimas kažkokia tai žemyn. Standartinis sprendimas vėlgi, na, po lūžio, po tam tikros kovos elementą mes turim sprendimą ir su tuo sprendimu grįžtam į savo pirminę būklę. Piteris Penas gražina tą vendę su broliukais atgal į lovą ir miegot. Laivas sugrįžta su vakcina, su vaistu. Bet kokios kitos istorijos čia vėlgi tu galim dešimtim ir taip toliau skaičiuoti, bet tas sugrįžimas daugelio atveju, nu, yra su sprendimu. Tai yra, na, mes turim kažkokią laimingą pabaigą, bet vėlgi, kaip sakiau, moderniuose pasakojimuose mes dažnai sugrįžtam į, kad tas kelionė ir sugrįžimas gali vėlgi baigtis dar didesnė nesėkmė ir dar didesnė katastrofa. Tai šitoj vietoj modernaus pasaulio galimybės arba modernaus pasakojimo galimybės linksta į tai, kad tų laimingų pabaigų tiesiog vėlgi iš komercinių paskatų nėra prasmės kurti, nes priešingai, jeigu mes sukuriam nelaimingą pabaigą, tai visiems, nu, toks lieka nepasitenkinimo jausmas ir noras, nu, o taip palauk, gal dar vat, sekam čiam puslapį, kitoj serijoje kažkas vis dėlto įvyks. Tai šiuo atveju, na, tokia gudrybė, ne gudrybė, bet toks komercializavimo pasiekmė, dėl ko visi pasakojimai turi kažkokią tai tokią, na, sakyčiau, mechaninę įrankį įtraukimui arba įsitraukimui. Vėlgi, nežinau, kiek prisimenat šitą filmą, 82 ar 83 metų filmas prancūzų, jeigu neklytų, Le Visiteurs ar kažkas panašaus. Tiesiog, na, iš viduramžių pora personažų, netikėtai vėlgi kažkokia tai mechanizmo arba technologijos dėka pakliūna į šiuolaikinį pasaulį ir atsiduria Prancūzijoje ir patiria įvairius nuotykius. Ir aišku, šitoje vietoje mes turim komediją, kai, na, tas technologijų arba kultūrų susidūrimas lemia visiškai kitokį reakciją į daugelį kasdienių arba nekasdienių iššūkių. Tai šitoje vietoje komedija, aišku, vėlgi mes nuo antikinio pasaulio čia niekur nepabėgom ir mes turim kažkokią kasdienybę, kurioje vyksta konfliktas, kažkoks sukrėtimas, dar kažkas. Ir tas konfliktas lemia daugybę, nu, komiškų arba tokių kvailų situacijų, kai
kur mes matom, kad na, tie herojai, aktoriai, jie pralaimi. Na, tiesiog nu, nesugeba vairuoti automobilio, ne, nesugeba tenai pasileisti vandens ar dar kažką, dar kažką. Ir tos situacijos jau komiškos ar daugiau ar mažiau, galbūt taip situacijos, galbūt dinaminis kažkoks vyksmas, veiksmas ir šitoje vietoje. Tie herojai vienai per kitaip jie sprendžia ir grįžta į savo pirminę būklę. Tai klasikinė komedija, kur mes matom, kad na, turim galimybę pasijuokti iš kitokio, iš nemokančio, iš galbūt iš labai savim pasitikinčio, iš dar kitokio, bet daugelio atveju komedija, važiuojam žemyn su aktorių situacija, paskui palaipsniui atsistato, na, koks nors tenai, kaip ten buvo šitas brangiau, aš sumažinau vaikus pavyzdyje, na, tai ieško taip, patininguoja tą aparatą vienaip, kitaip, trečiaip, pakeliui tai su skrusdėlėm pakariauja ar dar kažko, bet galų gale šiaip netaip sugeba tos vaikus gražinti į normalią būklę ir grįžti į normalų gyvenimą. Tai čia, čia atsiprašau, ko paieška, bet čia komedija. Aišku, tragedija yra kitas alternatyvus pasakojimo būdas, kai mes pasakojame apie na, kažkokį tai savo kovą su tam tikrų vėlgi iššūkių, problema, priešų ar dar kažko. Ir daugelio atveju į tai atsiema į mes įprimtą iššūkį. Mes turim kažkokią tai pagal klasikinę formatą mes pirmiausia kažkiek tai mums pasiseka. Nu, mes sugebam surasti ten kokią nors laboratoriją, kur pradedam kažką tai gaminti, jau ten beveik pagaminom, suradom, užkardėm, vežam nusikaltelį ar ten kokią nors svetimą į kažkokią vietą, saugią vietą ir taip toliau. Ir paskui ištinka eilė nesėkmių ir tas netektys, kurias mes patiriam, lemia, kad jau, na, iš esmės rezultatas yra pralaimėjimas. Tai čia, aišku, vėlgi, daugelio atveju tas tragedijos situacija gali būti skirtingai emociškai tenai. Tas laikinos sėkmės netgi gali nebūti, jeigu ten kartais dabar, ypač dabar yra, kai pradėjom nuo pradžios, tai tik žemyn važiuojam, pabaigoje visiškai nesėkmėje atsidūrėme. Ne? Tai čia skaitytojų arba žiūrovų įtraukimo modeliai gali būti skirtingi, bet pagal klasikinę struktūrą mes nu, turim turėti kažkiek tai ir tos laikinos sėkmės elementų, turim turėti pozityvių momentų, tiesiog kad skaitytojas turėtų vilti, kad galutiniam rezultate tas visgi, nu, kažkas čia vis dėlto gal apsisuks ir bus gerai, bet rezultate mes jį įvėliam į nesėkmę, į galutinę išrišimą, kuris yra netiek netitinkantis mūsų vilčių. Tai čia vėlgi, jeigu aš sakiau, kad na, Jonas Snow yra pelenės istorija, ne, tai mes turim ypač pas Martiną turim labai daug tragedijos elementų. Nu, kilo ten koks nors Ronas, ne, ir paukšt tos raudonos vestuvės, ne, kilo kitas personažas, vėl paukšt ir taip toliau. Ir šitoje vietoje tada lieka klausimas jau moderniam, sudėtingam pasakojame, kaip ir kiek mes sugebam įsuvelti arba integruoti vieną ar kitokį pasakojimą su kitu. Tai čia jau užduotis mums su kaip kūrėjui, kaip autoriui, sugebėti tą derinti. Ar tą įmanoma derinti, kai kuriais atvejais gal tai nu, sekasi, kai kuriais ne, bet tas integruotas veikimas, integruotas pasakomas skirtingų autorių linijų suintegravimas, visos siužeto linijos, jau paskui suminis vaizdas, lemia, kad kuo mes daugiau turim tų linijų, kuo sugebam skaityti sudomint, tuo yra įdomiau arba sudėtingiau analizuoti tą visą pasakojimą. Ir čia, aišku, mums gera turėti pavyzdį su Sostų karais, bet tai reiškia, turi didelį vieną kitą trūkumą, taip jau vėlgi žiūrint iš to įtraukimo arba skaitytojo pusės, santykio su skaitytojo pusės, tai reikalauja didelio laiko, daug laiko ir daug intensyvaus mąstymo skaitytojo, nes kito atveju tai pernelyg sudėtingas, pernelyg mišrus variantas gali lemti tai, kad skaitytojas paskaityti atsiras atmetimo momentas. Kokios šis septynios linijos, Petras, Jonas, Onutė, dar čia kažkoks kastytis, dar kažkas, nu, palaukit, aš jau pamečiau, kur čia, kuris koks,
kaip jis ten buvo. Tai šitoje vietoje reikia turėti tą omeny, kad na, tas derinimas skirtingų lygmenų, to sudėtingumo lygių arba tos mišraus varianto kūrimas, jis yra geras, jeigu mes turime iš tiesų didelę ilgą istoriją ir labai įsitraukus į skaitytoją ir žiūrovą. Tačiau kito atveju, jeigu mes turim tokį pavienį trumpą kontaktą ir tame pavienėme trumpame kontakte bandyti sukišti labai sudėtingas istorijas, būtų jau klaida, nes tai neleistų mums užtikrinti, kad na, žmogus neįsigilins, jeigu žmogus neįsigilins, iš automatiškai pasieks ir atmetimo reakcija ir sakys ne. Bet nu, dabar, kai mes jau matom visus sostų karus po viso ko, ne, tai mes galim sakyti, a, va čia tai buvo taip, tas taip. O dabar, jeigu va, nu, turim tą patį Šapkovskį kokį nors ir dabar matom ten tas visą knygų seriją ir galvojam, aha, tai dabar va, su šituo reikia pradėti, tu palauk, tai dabar šitas yra toks, tada šitas yra toks. Ties pusė knygos, kai kam gali atsirasti noras, ne, aš nesivelsiu į tai, man per sudėtinga, man geriau paprasta trumpa istorija. Tai va čia yra ir galimybė, ir kartu iššūkis, tuo pat metu mes turim galimybę daugiau papasakoti, įdomiau papasakoti, bet jeigu mes neturėsim tam tinkamo skaitytojo, tai daugelį atveju mes galim rašyti patį savo. Paskutinis tipas pagal Bukerį tai yra atgimimas. Nežinau, kiek kas prisimint, neprisimina. Čia yra iš Terminatoriaus, Džonas Koneris, jis ten paprastas vaikas, kuriam gyvena savo gyvenimą. O paskui vat, atvažiuoja toks Švarsnegeris ir pradeda jam aiškinti, kuo jis turėtų būti ir kas jis bus. Tai šitoje vietoje tas virsmas, galbūt ne pats geriausias pavyzdys yra Terminatoriaus. Prieš tai aš ten naudoju kaip pavyzdį Matricą, kur žmogus tiesiog gyvena ir paskui vat, supranta, kaip iš tiesų viskas yra. Ne? Tai struktūriškai visam tam pasakome mes vėlgi turim kažkokią tai prastėjančią padėtį. Ne? Na, ar tai matricoje, ar tai pas Terminatorių, viskas kažkur tai jau taip jau galbūt dar šiandien neblogai ir nu, status quo išlaikytas, tačiau viskas po truputį juda į tokią pusę, kur prasideda klausimų ir mes galim. Arba kitaip tariant, labai realu, kad mes pralaimėsim savo kovą dėl kažko tai. Ir šiame atveju tada, aišku, atsiranda klausimas kažkokia, tai nu, turi būti išorinė paskata mūsų virsmui. Kartais ta išorinė paskata nebūtinai turi būti išorinė, tai gali būti tiesiog mes ten susapnavom kažką pas save, ne, mes tiesiog prisiminėm, standartinis variantas praranda atmintį ir kažkas vat, jau paskui po truputį, kažkodėl pradeda prisiminti kažkokias tai elementus, kažkokias savo dalykus. Ne. Tai šita ta išorinė paskata leidžia mums suvaldyti, sukontroliuoti situaciją ir toliau judėti vėlgi dėl prie laimingos pabaigos. Tai Terminatorių pasakomuose mes tą matom, ne, žmogus atrodo, kad čia jau grėsia jam jau sunaikinimas, yra nu, viso pasaulio žlugimas ir šalia viso to. Bet vat kažkur tai paskui prasideda kova, ta kova ir mums leidžia tikėtis, kad mes čia turėsim dar toliau kažką tai padarysim, nu, subursim daugiau draugų, tie draugai kažką pradės daryti, taip toliau. Mes tą matom vėlgi tą nu, atgimimo tokią liniją. Bet vėlgi, komercinis interesas, antram filme, paskui atsiranda daugiau bėdų, mes ten vėl pradedam naują liniją ir taip toliau. Tai va čia atgimimas yra viena iš tų struktūrų, viena iš tų pasakymų linijų, kurią mes galim panaudoti platesniam arba siauresniam etape. Nes šitoje vietoje vėlgi tas atgimimas gali atsirasti tiek ir kveste, tiek ir tragedijoje, tiek ir komedijoje, taip toliau. Na, šitoje vietoje išėjau tik tai nuo kūrybiškumo nuo priklauso. Dabar vėlgi čia mano mylimas ir mėgstamas sostų karų epizodas ir šiuo atveju aš jau perinu šiek tiek prie kito, nebe prie pasakojimų, bet prie Jungo archetipų modelio. Ta bažnyčia, čia aišku, turime realią bažnyčią, bet pagal pasakojimą tai yra kiek ten septynerių tikėjimas, ar kaip lietuviškai Faith of Seven, atrodo, ar kažkas panašaus. Bet ne tiek svarbu. Man, kas įdomu, tam septynių tikėjime yra tos rolės, kurias mes turim. Ir tas rolės, aišku, čia yra toks nu, žaidybinis fanų suskirstimas, ane, ten
kas tėvas, kas karžygys, kas ten taip toliau, taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ir neva tai tuos galim nuo septynių tikėjimo personažus, mes juos galim priskirti prie tam tikrų rolių. Ir ta kiekviena rolė gaunasi vis šiek tiek skirtingai. Darosi, turi funkciją, pasakojame, kuris reprezentuoja tam tikrą idėją, tam tikrą savo vertybinę liniją. Ir ta, turėdami tą vertybinę liniją, jie yra įstatyti tam tikrus rėmus, nes kai mes sukuriam tam tikras archetipus, ir va čia pagal Jungo teoriją, nežinau, kiek esat matę, nematę šitą skirstimą, bet na, vienas iš tokių, vėlgi čia yra daug skirstimo būdų, bet 12 archetipų, bazinių archetipų variantas, tai aš pabandysiu, va. Jeigu tas išorinis ratas rodo tam tikrus, nu, nusikaltelis, magas, herojus, mylėtojas, jogdarys, kasdienis žmogus, besirūpintojas, valdytojas, kūrėjas, nekaltasis, kaip ten, mąstytojas, tyrinėtojas ir taip toliau. Rolės, ne? Ta prasme, archetipai tų veikėjų, kuriuos mes turim ilgame pasakojime. Ir šalia to mes turim tam tikras vertybės, kurie atstovauja. Ne? Ir tos vertybės vėlgi gali būti arba siūmas į tam tikras vertybinės grupės. Tai kodėl aš šitą jums pasakoju, kodėl tai yra susijęs su pasakojimo tipais? Jeigu mes matom pasakojimo tipus kaip tokius na, dinaminius arba dinaminius pasakojimo variantus, kaip pasakoti, kaip istorija turi kisti, tai šiuo atveju mes turim, na, pavadinkim taip, nekintančią, o statinę nuotrauką. Mes, vat, na, Petras yra ten, tarkim, nusikaltelis, Jonas yra valdovas ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tos istorijos, arba tos, kurios kinta be pasakojant, jos vis tiek turi tam tikrą būseną atskirų veikėjų. Ir tie veikėjai daugelio atveju kažkaip tai nu, eigoje tos istorijos patirdami ten iššūkius, įveikdami kliūtis, jie patys šiek tiek tai kinta. Tai gali būti taip, kad pavyzdžiui, na, kas nors, tarkim, nusikaltelis virs besirūpinančių žmogumą, ne? Herojus virs kažkokiu nekaltu ar taip toliau. Tai šiuo atveju tas virsmo galimybės mums leidžia į tą pasakojimą, į scenarijų struktūrą įdėti, kaip herojus turi pasikeisti savo eigoje. Nes kiekvienam tam archetipui yra savybių rinkinys. Aš jau nesiplėsiu tai, bet tarkim, herojus ten turi tokią savybę. Ne? Tam, kad mes pagal mūsų sugalvotą scenarijų herojus turi virsti, tarkim, kūrėjo, ne? Jo savybės atitinkamai turi būti ten vienoje vietoje pasimodifikuoti taip, kitoje vietoje turi kažko padaugėti, kažko sumažėti, trečioje vietoje taip, taip toliau. Ir čia tada mums, jau kaip rašytojų, kaip kūrėjų, ateina tokia labai techninė užduotis, kad mes matom, vat, skyriaus pradžioje yra situacija tokia, skyriaus pabaigoje yra situacija tokia, ir mums tada yra klausimas, kaip tą personažą nuvesti iš tos vietos į kitą vietą, ne? Kaip pasakojame turi atsirasti mūsų na, kažkokių tai savybių kaita, kaip mes jas turim pakeisti, ar dėl išorinių, ar dėl vidinių, ar dėl kažko objektyvių priežasčių. Bet tai jau yra na, pagalba tokia, pavadinkim taip, aš netikiu kūrybiniam fėjom, aš tikiu primityviu kūrybiniu darbu. Tai va čia šitą vietą tas kūrybinio darbo struktūravimas ir suvedimas į labai tokį techninį lygį daugelio atveju mums leidžia padaryti arba sukurti istoriją, nors mes ir neturim, kaip sakome, įkvėpimo, ne? Įkvėpimo neturėdami, bet mes turim, turėdami, matydami mechaninius arba tokius techninius apsibrėžimus, mes turim galimybę sukurti visai normalias istorijas. Tai kaip pavyzdys, ne? Mes turim istorijos pasakojimo liniją, nuo kairės į dešinę mes pradedam kairėje, baigiam dešinėje, ne? Ir mes turim emocijų lygmenyje, ne? Kur kažkas tai vienai per kitaip formuojasi, kažkas dėliojasi. Vat, nu, mūsų visas pasakojimas pagal mūsų pirminę sugalvojimą turi kažkaip tai vat, kažkokie iššūkiai, kažkas tai čia labai gerai, paskui mes krentam žemyn, čia patiriam kažkokius problemas, iššūkis ir paskui nu, sustojam pabaigoje kažkur per vidurį. Ne? Tai čia mūsų tokia na, emocinis pasakojimo lygmuo arba ta istorijos lygis, kaip mes jį įsivaizduojam viso pasakojimo, viso kūrinio eigoje. Toliau atsiranda įdomesnė dalis, kad mums reikia sukurti personažus, ar tai veikėjus, ar išorinės aplinkybės, kurie vienai par kitaip dalyvauja visam tam pasakojimui ir turi plius minus palaikyti tą istorijos vyksmą.
Čia šitoje vietoje, na, aš tiesiog tom smulkesnėm linytėm parodžiu, tarkim, atskirų herojų veikėjų. Pavyzdžiui, mes juos įvedam ne iš karto, mes galim juos visus iš karto įvesti, galim juos palaipsniui įvedinėti. Jie gali būti visiškai prieštaringi bendram pasakojimo lygiui, gali labai eiti palei jį, palei jo vyksmą. Šitoje vietoje čia jau vėlgi yra mūsų kūrybiniai sprendimai, bet kuo tai susiję su Bukeriu ir kuo visa šita skema susijusi apskritai su istorijų kūrimu. Čia mes matom, tarsi, mūsų aš tai pabandžiau į vieną vietą sudėti visą pasakojimą struktūrą, kad mes turim bendrą liniją ir turim smulkes linijas, kurios ją įgyvendina. Nes būtent tų smulkių, pavadinkime taip, atskirų veikėjų, atskirų personažų ar objektų kaita sumoji turi susivesti į bendrą pasakojimą versiją arba tą didelę raudoną liniją. Ir čia tada man yra klausimas, gerai, mes sugalvojom tokią liniją, pasimėm iš Bukerio, vienoje vietoje įsidėjom tą, kitoje kitą, trečioje vietoje tą, sudėliojom bendrą pasakojimą ir kaip tą padaryti, kaip tą išspręsti. Ir čia ateina atsakymas, kad, tarkim, mes pasimėm kažkokį tai atskirą pasakojimo dalį, tarkim, čia pagal sostų karų istoriją, tarkim, šešta knyga, ne? Ir mes matom, šeštos knygos erdvėj mūsų istorija turi iš pradžių nuvažiuoti žemyn, paskui šiek tiek pakilti. To istorijoje mes matom, kad personažas A turi kilti ir smarkiai, kitas turi šiek tiek kristi, galbūt mes tam epizodui turime vesti kažkokį trečią personažą. Tai va šitoje vietoje, kai mes susidarom bendrą lygį ir paskui ne tai, kad atsisėdė prie stalo ir galvojam, o ką šiandien galėčiau parašyti, priešingai, jūs jau turėdami bendrą istoriją, jūs matot, šitoj dalyje, šitam skyriui, šitam tam epizode turi atvykti tokie dalykai. Tuos dalykus mes turim realizuoti ir tuos dalykus turėdami mintį, mes turėdami galutinį rezultatą ir pradinį, turim pamatyti skirtumą. Ir čia jau tada, ten jau atsiranda ta kūrybinis iššūkis, bet kuris vėlgi gali būti mechanizuotas ir sudėliotas į tarpinės dalis, kad kaip mums reikia įgyvendinti. Aha, mes čia matom, kad šitoj dalyje ten pas personažą į, ten X yra kvesto ten ta modeliukas. Gerai, mes turim toj dalyje ir turim padaryti jam mažą kvestą. Jau nedidelė istorija, bet kaip jam nuo Vilniaus iki Kauno nuvažiuoti ir, ta prasme, ką jis turi padaryti, ne? Nueiti į stotį turi padaryti, sėsti, surasti traukinį turi susirasti tą. Turim tą kelionę nuo Vilniaus iki Kauno, o per vidurį matom, kad jis turi susikirsti arba ten turi kažkaip ten įvykti konfliktas jo kvesto dalyje su kažkokiu bet gimstančiu kitu personažu. Ir čia tada jis traukinį sutinka kažkokį personažą, kuriam kažką pasako ir jam tam kitam antram personažui taip pasidaro tokį didelį įspūdį, kad jis ten perverčia. Ir mes sujungiam dvi linijas, jas sudėliojame istoriją ir gaunam pasakojimą dalį. Kažkas važiavo nuo Vilniaus iki Kauno, netyčia sutiko personažą antram personažui jo pasakymas padarė tokį poveikį, kad atsirado kažkoks poveikis ir jis ten atgimė kažkokį rezultatą gavo. Tai toks, pavadinkime taip, mechaninis požiūris mums leidžia kurti istorijas, be jokio įkvėpimo, jeigu taip galima sakyti, bet tik remiantis savo taip struktūriniam ir labai mechaniškai sudėliotam istorijų pasakojimo priemonėm. Bet ne viskas taip lengva. Įvedam trečią dėmenį. Jeigu matot, ten buvo dvi matės, tai įvedam trečią, kažkokią savybę X. Ir čia jau grįžtam prie to archetipų medžio, tarkim, yra kažkokia savybė paklusimas įstatymai. Ne? Tai standartiniu atveju, ką mes turim? Mes turim, kad pasakojimas kažkaip čia turėjo taip banguoti, ne? Jis nubangavo ten laiko erdvė ir taip toliau. Bet kiekvieno personažo atveju atsiranda antras veikimas, tai yra jis nuolatos tam laiko tėkmėje, jo kažkoks tas paklusimas įstatymui vėlgi gali laviruoti. Ir čia jau tada mes jau galim trimačiam įsivaizdavimą matyti, kad laikui bėgant ne tik tai emocinis lygis kinta, bet ir kitos savybės deriniai kinta. Tarkim, jis labai laimingas, būdamas prieš įstatymą, bet kitu atveju, kitam laiko momente jis gali būti labai laimingas, būdamas prieš įstatymą. Ir va čia prasideda jau, detalaus planavimo, detalaus savybių rinkinio išpildymo uždavinys, kad mes prieš planuodami kūrinį arba pradėdami rašyti konkretų epizodą turim matyti ne tik tai bendrą lygį arba ne tik tai bendrą personažo vietą, jo
emocinė situacija, bet ir atskirų savybių. Ta prasme, jis buvo, kaip sakiau, tarkim, paklusimas įstatymui, šeimos žmogus, inovatorius, taip toliau, taip toliau. Pagal tos archetipus, mes matydami, iš kur žmogus kur turi patekti, mes turim bet kokį lygį, bet kokią savybę, kuriam mums yra svarbis į pasakojimą, mes ją galime laviruoti ir keisti. Matydami, kad mes ją nuo taško A iki taško B laikotarpio turim pakeisti, mes turim savo jau aišku užduotį, ką mes turim pasakojime integruoti, kad ta savybė pasikeistų. Čia tiesiog trumpas, aš nepaleidinėsiu, bet tiesiog pateiksiu pavyzdį, kad yra tai, ką aš pasakau, yra tik tai viena bukerių besiramti istorijų pasakojimo versija. Kitas dalykas yra tai, kad yra daug kitų autorių, kurie vėlgi kalba apie istorijų linijas. Ne? Kurtas Vonegutas yra vienas iš tokių, bet tikrai ne vienintelis. Ne? Justinas Campbellas ar Jonas Campbellas kalba apie herojaus kelionę. Vėlgi jis mato tam tikrą kiekvieną pasakomą kaip herojaus tokį judėjimo ratu. Iššūkis, įveikimas, pasimokymas, susitaikymas ir taip toliau, taip toliau. Kurtas Vonegutas, jis turi savo kelias shapes of stories, kaip sako. Ir šitoje vietoje, jis vėlgi kalba apie tą pačią pelenę, vaikinas ir mergina ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Šiuo atveju jūs matot kalba apie Duartės variantą, ką aš jau sakėjau, ką aš minėjau jau, kad pagal ją, Nancy atrodo Duartė, yra mintis tokia, kad kiekvienas pasakymas yra iššūkis įveikimas. Ir jei netiek svarbu, ar ten mums herojai pasiseikia, ar jis į laimingą pabaigą, ar į neigiamą pabaigą eina, ne? Bet jis sako tiesiog, kad uždavėm klausimą, jį turim atsakyti. Aišku, vėlgi, tas jos zigzagas nėra unikalus ir nėra visapimantis priešingai. Tai yra ta situacija, kai tam zigzago elemente gali būti pavirpėjimų dar savų, arba, pavyzdžiui, keli zigzagai susipina kelių herojų linijų ir taip toliau. Tai šiuo atveju vėlgi jinai, visi iš esmės kalba apie tą pačią principą, kad vat kaip Vonegutas ten piešia, yra viršui ten super gera būsena ir visiška sėkmė, apačioje yra visiška nesėkmė, bet tas sėkmės faktorius yra tik tai viena iš savybių, ką aš prieš tai bandžiau pasakyti. Kai kitai tariant, sėkmė arba mūsų herojaus, mūsų pačių kitokių pasakojimo elementų būsena yra viena iš savybių, ką mes keičiam. Ir skaitytojui visas įdomumas yra tai, kad jis va šitoj vietoj pradėjęs kažkokiam taškiais, nežino, kaip toliau dėliosis, ne? Pagal Duartę, gerai, mes davėm klausimą, atsakom. Iš esmės yra labai supaprastintas toks variantas, bet vėlgi, kuo man standartinis mūsų klasikinis pasakojimas yra, kad iš tiesų mes knygoj turim atsakinėjom tik į tuos klausimus, kurie jau buvo užduoti, arba kaip tariat, aišku, dabar mes kartais galim atvirkštinių variantų surasti. Pirmą pateikiamas atsakymas, mes paskui tik tai suvokiam, kad klausimas čia buvo kažkoks. Ne? Tai čia vėlgi improvizacijos ir kūrybinių sprendimų dalykas. Bet kada klausytojas įsitraukia, kada jis pradeda domėtis mūsų pasakojimu, tada, kai jam kažkas tai va, tos savybės, tarkim, vat labai mums rūpi, kad peleniai pasisektų, ne? Ir tas vat pelenės išpildymas arba neišpildymas yra iš vienos pusės pagrindinis motivatorius mums toliau skaityti, ne? Toliau skaityti, toliau žiūrėti, klausyti, taip toliau. Tai va šitoje vietoje visi tie modeliai ir bukeris kaip vienas iš tokių yra į tai, į ką mes orientuojamės rašydami. Bet tai nereiškia, kad mes negalim matyti pasikartojimų ir tai nereiškia, kad čia kiekvienas tas autorius kažko yra iš kitos pusės žiūrins. Priešingai, jie visi labai besikartojantis ir iš esmės remiasi į tos pačius dalykus. Jeigu neklystų, Raumas vėlgi turi savo keturis pasakojimo būdus, istorijų pateikimo būdus, kuris vėlgi pasakoja, šiek tiek kitokio aspektų. Jis pasakojimus, jis labiau dabar kalba apie vizualinės išaiškos priemonės. Tai yra, kaip pasakojimą įterpti vizualiką tam, kad
pritraukti vėlgi dėmesį ir išlaikyti. Aišku, jis yra labiau į komercializavimą, į komercializuotą istorijų pasakymą orientuotas konsultantas, jis dirba, jeigu neklystu, prezentavimo mokymų ir taip toliau srityje. Tai vat jo mintis yra, pavyzdžiui, kad na, vizualizuokim, įtraukim tą grįžtamą ryšį, kiek mes jį įmanoma integruoti. Ir čia gaunasi toks na, klausimas arba iššūkis, kaip mums na, dabar rašant savo istorijas tą padaryti. Ir šiuo atveju mes turim tokį vienas, ypač fantasy srityje, mes turim seną įprotį piešti įvairius žemėlapius, ne? Pasaulio žemėlapis, kur yra tas ir tas. Ne? Tai čia vienas iš būdų, kaip tą mes galim panaudoti, arba mes kaip galim padaryti įtraukdami kitokias formas, kodėl žemėlapis yra vienintelis galimas sprendimas. Gal ten kažkoks mechanizmo modelis, gal ten yra, nežinau, maisto gamybos receptas, ar dar kažkas, ką mes galim padaryti, parodyti ir taip toliau, kas yra įvairialypiai terpiai, na, jau labai lengva padaryti, o dabar mes praktiškai viską rašom arba kuriam įvairialypės terpės priemonėm. Tai šiuo atveju, mano jau į pabaigą einant viso šito pranešimo apibendrinimas būtų toks, kad na, jeigu mes žiūrėtumėm į tą tragedijas arba antikinės komedijas, mes nelabai toli nuslinkom nuo tos trijų dalių struktūros. Nuo pradžios, nuo konflikto ir nuo konflikto išsprendimo. Tačiau daugeliu atveju mes turim tiesiog natūralu, kad mes labiau gilindamėsi, mes matom daugiau galimybių, daugiau integravimo arba tų skirtingų pasakojimo tipų, skirtingų pasakojimo modelių, vieno ar kitokio jungimo būdų arba apsukimo, apvertimo, vėlgi čia ypač fantastikoje tas labai lengvai padaroma, kai mes galim ir laiko skalę iš esmės apsukti atgal, yra ir tokių bandymų, tai šitoj vietoj grįžtant prie pradžios, visas mūsų pasakojimas yra sukurtas tam, kad klausytojui, skaitytojui, žiūrovui būtų netikėta kažkiek. Tai va šitoj vietoj tuos netikėtus Bukerio metodika arba Bukerio modelis šiek tiek sako, kad na, nieko iš čia netikėto nesurasit, nieko iš čia netikėto nesukursit, nes viskas jau išrasta ir sugalvota. Tačiau mums, kaip kuriejams, kaip pasakotojams, tai nieko nereiškia, nes tas pasakojimo raštininko profesija vis tiek yra nuolatinė. Ir tai, kas sukurta iki mūsų, nebūtinai yra pabaiga. Mes galim perkurti ir surasti naujų būdų. Tai tiek būtų iš mano pusės ir jeigu vat, su vizualinė sprendimo būdu, klausimai iš jūsų pusės, ar turėtumėt? Aš turiu pirmą galbūt auditoriją, tada galvojam. Taurai, tai kiek laiko prieš jau sėdant rašyti, pažiūrėjau, apsakymą, ar ne, vat? Litanikoną, tai kelių puslapių konkurso, literatūrinio konkurso, tai apsakymas. Viena linija, ar ne, vienas galbūt pagrindinis veikėjas. Kiek tu pats laiko sėdėtum ir braižytumėsi, ar galvotum prieš pradedant iš tikrųjų rašyti? Kiek tas užima laiko? O jeigu grįžtant prie va šito pavyzdėlio, tai aš sakyčiau, prieš pradedant rašyti mes turim turėti ne tik tai fantastinė idėja, kažkokį tai tą razinkos kauliuką, ne? Bet mes turim matyti pirmą ir paskutinį tašką. Jeigu mes juos turim, tada jau yra du sprendimo būdai. Arba mes galim sudėlioti va šitą vaizdelį ir jį tada įgyvendinti, arba mes galim leisti savo, jeigu mes remtumėmės įkvėpimo teoriją, jeigu mes turim įkvėpimo, startuojam vėlgi nuo kažkokio taško ir važiuojam. Ir tada jau, kai įkvėpimas jau išsikvėpė ir mes tokį padarėm atsitupimą ir galvojam, ką čia prirašėm, tada mes jau tada pagal tai, ką prirašėm, turim subraižyti, ką turim ir pagalvoti, ar tai iš tiesų optimalus variantas. Gal mums kažko trūko, ne? Gal mes ten padarėm gerą atgimimo pradžią, bet pabaigos pritrūko. Ir galbūt tas Bukerio modelis mums padėtų atrasti, kaip užbaigti, kaip išrišti visą istoriją. Tai šitoj vietoj, atsakant į klausimą, kiek laiko galvoti, aš sakyčiau, čia priklauso nuo to būdo, kiek mes esam
emociniai rašytojai, kaip mes vat, prisėdom ir parašėm bileką, ar mes tokie mąstantys rašytojai, kur pirmą sugalvojom, ką ir sudėliojom. Tai pirmo atveju, jeigu jūs tiesiog pilasi tekstas, tai tiesiog pilki tekstą, viskas tvarkoja, spėsit šitą sumodeliuot ir paieškot galbūt kažką galima patobalinti. Jeigu jums tas teksto pilimas jis nėra toks lengvas, tai aš sakyčiau... Geriau kokį trečdalį laiko iš pradžių apmastyti viską, kad paskui nebūtų taip, nes nu, jeigu mes pradedam pilti, dažnai gali būti, kad mes nuvažiuojam į lankas ir paskui labai sunku. Nu, vienas Kaune herojus, kitas Vilniuje, o kaip juos suvesti, tada ir prasideda klausimas. Tada matom, kad atstumas per didelis, o kaip juos suvesti, o reikia suvesti. Nes kitu atveju nu, pati idėja nesirealizuoja. Tai va čia, aš sakyčiau, iki trečdalio laiko, kiek mes galim skirti rašymui, reikėtų būtent mąstymui ir planavimui. Turite kas nors klausimų? Aš norėjau vieną patikslinti klausimą. Ar tikrai tarp questo ir kelionės ir sugrįžimo yra skirtumas? Principo questas gali būti irgi, tu išvažiuoji į kitą pasaulį, reiškia, nusileidi į ratą, grįžti į tą prasme. Aš sakyčiau taip, geras klausimas, aš pritarčiau, kad kelionė ir sugrįžimas yra questo rušis. Tiesiog, na, questas gali būti nebūtinai kelionė, jis gali būti kažkokia tai užduočių, mokslinių dalykų darimas, taip toliau, taip toliau. O kelionė ir sugrįžimas daugeliu atveju tai yra, na, tokia fantastinis šuolis ir paskui bandymas sugrįžti atgal namo. Nu, čia kaip ten pagal klasikinės pasakas, tai yra, kas ten Teksaso vidury, ten tas pakėlė ją, Dorotė išskrido ir paskui bando grįžti. Tai va čia, bet taip, aš dėl to ir sakau, tai yra vienas iš, nu, pasikartojamas lygiai taip pat ir kiti, ten galima matyti, kad vienas iš esmės yra bendresnis, o kitas yra labiau specializuotas. Tai va čia šito vietoj, aš bijau sumaluoti vienas rusų autorius 1923 metais ar kažkur bandęs sistematizuoti pasakas, tai jis ten surado 24 ar 27 nuo pasakymo būdus, nuo čvegui ten kai kurie labai kartojasi. Jo, ja, iš esmės tai. Ta pačia proga klausimas, o kaip tragedija komedija, ar tai nėra tiesiog autoriaus požiūrio taškas, nes galima uždėti tiesiog tam tikrą tipą pasakojimo, ant vos ne kiekvieno tipo galima visos vakarus to pasakoti, kaip gal komedija arba Pelenės istorija. Taip pat, jeigu struktūriškai, bet taip pat nu, į tą pasakojimo visą liniją sugalvojant, tai jeigu mes ją vertikaliai atversim, veidrodinį vaizdą, tai iš tiesų tą ir gausim. Komedija yra atvirkščia tragedija. Tarsi... Taip, ar tragedija ir komedija, mano galva, tai apskritai, tragedija ir komedija gauna dar kurioje... Iš principo taip. Nes... Pelenės istorija gali būti, jeigu jinai žūsta pabaigoje, tai bus tragedija. Iš principo, tai. Tai šitoje vietoje aš pilnai pritariu, ta prasme, tie vat, modelių apibrėžimai arba išskirimai, jie daugelį atvejų yra gana sąlyginiai, tiesiog vat, nu, mes esame įpratę manyti, kad nu, ta prasme, pelenė čia yra pelenė, čia tas yra tas, bet jeigu struktūriškai, tai nu, mes nepernelyg toli nubėgom nuo antikinio modelio. Pirma dalis, antra dalis, trečia dalis. Nu, vienoks ar kitoks. Tik tai tiek, kad sakau, moderniam pasakojime mes to išrišimo kartais jau visiškai nebelieka. Ta prasme, jis būna paliktas atviras klausimas be jokio teigiamo, neigiamo atsakymo. Tai čia. Taip, galbūt, sakau, visiškai atvirkščias. Ta prasme, prasideda nuo pabaigos, baigėsi pradžia ir taip toliau. Tai čia, taip. Klausimas, kalba yra apie istorijų rašymą. Jeigu mes pažiūrėsim iš skaityto pozicijos, įsivaizduokim, va tokį išprusų skaitytoją, ar skaitant ir matant visus tos mechanizmus dalykus, kūrinio struktūrą, greučius kažkokį karkasą, ar tai neatima iš pačios patirties, kai tu, nu, vat, matai, vat, Holivude tas jau yra, vat, tu matai, čia tas daryta, ar tiesiog pati Martina, skaitytos išgyvena tūkstančius gyvena. Gali man tai... O, prašau. Jeigu skaitytojas mato visą tai, reiškia, herojų pavyzdžiui. Jo, nu čia... Turi nemokyti, turi taip įsipravo. Taip. Čia... Gintautas teisingai sako, aš sakyčiau biškį kitaip. Ta prasme, reikia tikėtis, kad mes sugebam apgauti skaitytoją, o nesam Holivudo scenarių rašytojai, kur vis tiek laiminga pabaiga ir ten nugali protagonistas. Tai čia. Tai ką,
Liutaurą dabar klausimais galima ir spėjo ir bendrose erdvėse apiberti. Ačiū tau, Liutaurai. Artėja žiema, tai vat dovanas.